Labas vakaras, tiesioginėme eteryje dirba TV3 žinios, o jas šiandien pradedame išskirtiniais kadrais iš Neringos Venckienės namų. Jose užfiksuota šokiruojanti drama, kaip antstolė vykdo Kėdainių teismo sprendimą. Kaukėtas pareigūnas plėšia mergaitę iš močiutės glėbio. Jau tegu ką nori, jau mergaitė, tai jau jie nepaima. Ne. Netrukdot. Aš nesvarbu, mergaitė niekur neis, net negalvokit. Palaukit, Palauk, mama, pasakė, vaikas lieka čia. Mama, palauk. Pasakė, kad vaikas lieka čia. Laima, sakė, vaikas lieka čia. Viskas. Viskas, susitikimas baigtas. Viskas. Ramiai. Sėskit. Viską pasakyk, ką tu galvoji. O pažiūrėkit, čiotą visą sudaužys. Palauk, ramiai. Aš prašau išeiti visiems. Ką veikiau, o aš negaliu čia pasėsti. Prašė išeiti visiems. Paklausom. Jūs išeiti. Apsauginiai, kaip išeina visi. Einam visi gal. Prašau, apsauginiai, reguliuoti. Prašau, išeikite, lieka vaikų teisės, psichologas ir mama. Prašau visi. Gerai, prašau visi išeina. Lieka vaiko teisės, apsauga ir mama. Močiutė, prašau išeiti. Niekur aš neįsiu. Kas išeina? Prašau išeiti. Niekur aš neįsiu. Jūs vaistų sudarėte. Niekas nepasakė, prašau išeiti. Susitikimas baigtas, nes neįmamos nieko viskas. Šiandien susitikimas baigtas. Sprendimai vėlesni susitikimas, su visais susiderinus. Yra nuspręsta, kad reikia šiai dienai yra gauti teismo leidimą. Čia yra žala vaikai, kažkas žala močiutė krenta ant kojų. Ar vaikas bus nuimtas, ar vaikas bus nenuimtas, žala vaikų yra padaryta. Tai, kas vyksta šiandien, yra žala taip pat vaikų. Šiandien to nebus. Kągi, šias grumtynės dėl mažametės nutraukusios vaiko teisių apsaugos specialistės sako net nežinojusios, kad antstolė šiandien prievarta mėgins paimti mergaitę. Jos sako maniusios, kad Venckų namuose vyks įprastas Stankūnaitės ir dukters susitikimas.
Tuo metu, kai iš Kėdžių namų pasigirdo mergaitės klyksmas, prie senelio atidaryto lango plūstelėjo kieme laukę žurnalistai. Tačiau kaukėti apsaugininkai ir policijos pajėgos ėmė stumti juos lauk. Prie Kėdžių namų susirinkę žmonės puolė aiškintis, kas vyksta. Kelios dešimtys policininkų gyvų skydu uždengė Kėdžių namus. Vieni žmonės verkė, kiti reiškė pasipiktinimą antstolę ir teisėsaugą. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto, nes tavo yra valdžia ir galia ir garbė. Gyvenau ir gyvensiu kaip žmogus, bet šitaip žudyti vaikai negali. Aš turiu 10 mamų. Kodėl jinai verkė? Kodėl jinai verkė? Nueikit, pažiūrėkit. Tai kodėl jūs neginat vaiko? Tai pažiūrėkit, kas yra. Po grumtynių mergaitai prireikė medikų pagalbos. Jos globėja Neringa Venckienė dėl vaiko sužalojimų ketina kreiptis ne tik į ligoninę, bet ir į policiją. Veido sumušimus patyrė ir Drąsiaus Kedžio teta. Taip kaip skelbė teismas, kad prievarta vaiko atžvilgių bus nenaudojama, tai atsitiko visiškai priešingai. Stankūnaitė ir vienas ar du iš apsaugos darbuotojų yra viskas nufilmuota. Mergaitė tempė, traukė, pilvas sužalotas, nubrozdinimai ant pilvo, ant kaklo. Tai yra karas, kaip vaikas pats ginasi, kaip spardo ant grindų motina, man prakirto veidą, prieš mergaitę naudojo smurtą. Antstolė pati įsijungė tą smurto procesą. Apsauginiai, kurie saugoja mergaitę, griebė mergaitę, mergaitę nubrozdino. Tai yra baisus teroras. Lietuva barbarų šalis. Tai yra baisu, ką mačiau. Ir aš tikrai šiandien skųsiuosi, tie, kurie saugoja mergaitę, man kirto į veidą, kad aš gyniau mergaitę. Vat vienas iš apsauginių. Ne, čia, kur mergaitę saugoja, iš tų, tas apsauginis. Bandydami gelbėti mergaitę, žmonės kreipėsi net į prezidentūrą. Paskambino į prezidentūrą, sujungė su prezidentės patarėja. Pasakiau, kas darosi, kad Kėdainių teismo sprendime yra pasakyta, negali būti prievarta. Mergaitė sumušta guli su mėlynė, šonkolis daužyti, reiškia. Prievarta naudojama prieš vaiką. Prašiau, kad sujungtų su prezidentė. Sako, toj pranešiu prezidentė, reiškia. Vis dėlto antstoliai nepavyko įvykdyti savo ketinimų. Juos nutraukė greta buvusi Kauno rajono vaiko teisių apsaugos specialistė, pradėjusi šaukti ant apsaugininkų ir antstolės, jog šie liautųsi žaloja vaiką. Už tai vaiko teisių sergėtoja sulaukė antstolės įspėjimo už tariamą trukdymą jai vykdyti savo funkcijas. Tačiau 8 metukų mergaitė pasiliko senelių namuose. Buvo bandoma vykdyti tik Kėdainių rajono apylinkės teismo sprendimą, perduoti vaiką mamai. Nepavyko? Nepavyko, nes seneliai neleido. Ką darysite toliau? O kaip neleido? Toliau vykdysime. O kaip neleido seneliai? Tai jau senelių paklauskit. Po nepavykusios vaiko paėmimo operacijos Stankūnaitė lydima kaukėtų apsaugininkų paliko Kėdžių namus, tačiau netrukus vėl į juos sugrįžo nebe su antstole, bet lydima savo advokato. Šis piktinosi, kad jo klientei nepavyksta susigrąžinti dukters, kaip tai pernai gruodį buvo nurodęs Kėdainių teismas. Man nesuprantama, kaip teismo sprendimas, akivaizdžiai matosi, kad nevykdomas. Mama negali pasimti vaiką pagal teismo sprendimą, o teisėja Venckienė kaip laikina globėja turėtų paruoštą vaiką, paaiškintam vaikui, kad privaloma eiti pas mamą, tačiau priešingai jinai sėdi ir nuteikinėja vaiką, kad neitų. Aš neįsivaizduoju, kaip galima tikėtis tokioje situacijoje, kad bus teismo sprendimas vykdomas geruoju iš pačios teisėjos Venckienės pusės. Drąsiaus Kedžio artimieji piktinasi, kad teismas buvo nurodęs nevartoti prieš vaiką prievartos, tačiau kaip tik tai darė dukrą susigrąžinti siekianti motina. Ant grindų voliojosi, mergaitės piegė, aš nevažiuosiu su jumi, klykė mergaitė, ir negražiai ant mamos sakė, aišku, žinot, prasiveržė vaikui, kaip gina savo gyvybę, negynė gyvybę vaikas. O kaip Stankūnaitė elgėsi? Stankūnaitė irgi ten dalyvavo, grėbė lūpų už kojų mergaitę. Apsauga, kuri turi saugoti vaiką, skirta fiziniai vaikui apsauga, tai ta pati apsauga vaiką žaloja. Tai akivaizdus nubrozdinimai yra. Venckienė žada artimiausiu metu prašyti, kad grumtynėse dalyvavę apsaugininkai būtų nušalinti nuo mažametės apsaugos. Tuo tarpu Kauno policija po pietų surengtoje spaudos konferencijoje pareiškė užtikrinusi viešąją tvarką tik Kėdžių kieme, o dėl namo viduje kilusių grumtynių pareigūnai teisinasi, esą ten jiems kištis negalima. Ten ne vieša vieta. Ten yra privati valda, privatus gyvenimas ir ne vieša vieta. Mes užtikrinom viešąją tvarką iš išorės. Teisėsaugininkai tvirtina, esą muštynių Kėdžių namuose nebuvo, o tik priešintasi antstolės veiksmams. Aš pasakiau, kad dabar mergaitė, vaiko teisų atstovai, kad dabar mergaitė turi būti perduota mamai. Ir tada seneliai kartu su Skučienė įėjo į vidų, mama ėmė mergaitę
ir tada automatiškai puolė senelį ir seneliai pradėjo klykti, Skučienė iš paskos, mergaitė įsigando, gavosi triukšmas baisuliai. Nuvirto senelį begeldėdama savo anūkę, anūkė irgi apsikabino ir senelė, tada senelė anūkė. Į pagalbą atbėgo dėdugas, jie nuvirto ant žemės, ant viršaus, ta mergaitė tiesiog jau traiškyti, jie patys pradėjo, nes Skučienė dar užgriuvo ant viršaus. Pasak pareigūnų, apsaugininkai esą nesimušė, o tik gelbėjo, kad mergaitė nebūtų suspausta. Tuo tarpu antstolė tikina, kad mažametė šaukti pradėjo neva išsigandusi klykiančių senelių. Kitaip situaciją nupasakoja čia pat buvusi vaiko teisių apsaugos specialistė. Mergaitė verkė ir ką galiu pasakyti, tai ką labai aiškiai girdėjau, kad pasakėm, mama, tu melagė. Vaiko teisių sergėtojai pasibaisėja antstolės darbu. Esą ji mergaitę paimti ir perduoti motinai bandė paskubomis, iš anksto apie tai neįspėjusi. Apie savo ketinimus antstolė vaiko teisių apsaugos specialistai pranešė likus vos pusvalandžių iki triukšmingos įvykių atomazgos, jau vykstant Stankūnaitės susitikimui su dukra. Vykome į mergaitės gyvenamąją vietą ne perduoti vaiko motinai, bet pagal iš anksto numatytą grafiką su visais suderinta ir suplanuota motinos ir vaiko susitikimą. Ir noriu pasakyti, kad esame šokiruoti visi vaiko teisių apsaugos skyriaus specialistai dėl šito sprendimo vykdymo. Pasak vaiko teisių apsaugos specialistų, šiandieninis incidentas padarė didelę žalą vaikui, todėl artimiausiu metu mergaitei bus teikiama psichologo pagalba. Tuo tarpu antstolė ketina kreiptis į teismą išaiškinimo, ar kitą kartą į Kėdžių ar Venskų namus ji galės patekti su policijos palyda. Sužinojusi apie dramatiškus įvykius Garliavoje, savo poziciją vidurdienį išplatino prezidentė. Dalia Grybauskaitė ragino ginti mergaitės interesus, nenaudojant prieš ją prievartos. Prezidentė nekartą yra išsakiusi poziciją, kad mergaitės interesai yra svarbiausia ir vaiko interesų apsauga turi būti garantuota ir savo pozicijos ji nekeičia. Prievarta, pasak prezidentės, vaiko atžvilgių netoleruotina. To neleido daryti ir Kėdainių rajono apylinkės teismas 2012 metų kovo 22-osios nutartyje, kurioje teismas konstatavo, kad prievarta gali būti naudojama ne prieš vaiką, o pašalinant kliūtis sprendimui įvykdyti. Pedofilijos skandalas supurtė ir Australiją. Čia išaiškintas vaikų pornografijos tinklas, kurio gijos driekėsi net iki Vokietijos. Pareigūnai šturmavo 10 namų, sulaikė 14 vyrų, konfiskuota tūkstančiai šokiruojančių vaizdo įrašų. Juose užfiksuota, kaip išnaudojami įvairių rasių vaikai ir net kūdikiai. Australijos policija išsiaiškino mažamečio pornografijos tinklą ir suėmė 14 vyrų, įskaitant kai kurių vaikų tėvus. Pareigūnai